We knew it. That was there was a game against a very a good team. They have size. They are organized in defense, and we were, to be honest, worried about our offense because all the situation that could happen on a court. And I'm obviously that's what happened. We had the first half where we were able to went 22 times on the line, and we missed 9 free throws, and that didn't give us the chance to finish the first half with more points of advantages. But to be honest, despite the mistakes that can happen in a game, but we must absolutely to fix, especially in order of ball pressure and protecting the paint. We were able to try to disarm Orlik. That is one of the soul of their team, deciding to have Jeff Taylor every time match up on him, and that was working. The worst part of our game obviously was the offense, because we over dribbled, because we didn't share the ball. We had really bad flow. We had 18 turnovers. We shot 16% by 3 points. It's not easy to win if you don't build good shots, high quality shots, or if you, do it, you are gonna miss it. So I don't think that the comment for this game is far from those topics. Trenerio komentaras per rungtynes. Žinojome, kad žaisime prieš tikrai pajėgų varžovą, todėl šiek tiek nerimavome dėl savo puolimo, būtent tai ir nutiko. Pirmoje rungtynių pusėje metėme 22 baudos metimus, iš jų 8 tikis nepataikėme. Turime ištaisyti visas savo klaidas šiose rungtynėse. Pavyko sustabdyti Gedminą Oreliką, kurį prižiūrėjo didžiąją dalimi Jeffrey Tayloras. Tačiau rungtynių rezultatą nuėmė blogas puolimas. Komanda padarė 18 klaidų, taip pat tik 18% metė iš toli, nors tos metimus lyg ir pavyko susikurti. A lot of opponent team fouls in the first quarter especially, maybe this didn't let you feel the rhythm at the start of the game. In order of fouls, you mean? No. Yeah, because of a lot of free throws. Yes. No, obviously I think that the flow, we need to look for the flow if we pass the ball each other. If we over dribble, obviously, then we have other players, at least 3, that they are just standing, and we have players, for example, that touch one ball of 5 or 6 possessions. You know, so it's not even easy when they have the chance to shoot to be in the game to make that shot. Our flow has to be absolutely better than this. We need to move the ball side to side. We need to try to attack, drive and kick. And obviously we were a bit nervous about some situation driving to the basket, and we didn't receive the call from the referee. But we have to understand even which kind of level of contact they are allowed or not. So this is a step that we have to do, and we have to do it immediately. We need to. We had a good game, a better game in Badalona, and now once again is the second game that we lose in a role in LKL, and this is something that we have to adjust in mentality, but also in the quality of our game. Klausimas buvo, ar neišmušė komandos iš ritmo didelis varžovų komandos pražangų skaičius? Pasak trenerio, ne. Tiesiog pagrindinė problema buvo tai, kad trūko pačio ritmo atakoje, nebuvo tinkamai dalinamasi kamuoliu. Buvo momentų, kai vienas ar kitas žaidėjas 5-6 atakas neprisiliesdavo prie kamuolio ir neturėjo galimybės atlikti kokių metimų. Taip pat buvo ieškoma švilpukų prasiveržimuose, tačiau reikia suprasti, kad kokie teisėjai leidžia kontakto lygį. Ir po gerų rungtynių Badalonoje vėl grįžta į šalies čempionatą, kur sužaista ne pačios geriausios rungtynės. As you just mentioned, you had a very good game in Badalona. Maybe did you expect a more positive effect, more energy for tonight's game because of that good game in Badalona? Yeah, for sure. For sure, I expected that we could build over that victory in order of enthusiasm, energy, and mostly trust each other. I don't think that we
underestimated this game, absolutely, because we know in the situation where we are chasing, we are in trouble. Our record is negative, so for sure, you know, we didn't underestimate this game. We want absolutely try to have more energy, but I think that tonight, to be honest, we were able to, okay, making mistakes, but I remember, for example, some great shots by Miller after a quite good defense. Those are the shots that in a game can happen. You know, we kept them 72 points. That is quite good. The problem is that if you have 18 turnovers and you shoot 14% 3 points, guys, at the end in this game, we have to make baskets. But our responsibility is to try to build high quality shots, sharing the ball. That's the point. Klausimas buvo apie tai, ar treneris tikėjosi kažkokio didesnio teigiamo efekto po pergalės Badalonoje. Pasak trenerio, jie šių rungtynių nenuvertino. Visgi dabar komanda yra besivejančių vaidmenyje Lietuvos krepšinio lygoje, turi neigiamą pergalių ir pralaimėjimų balansą. Todėl, aišku, treneriui norėjusi tos energijos, tikėjusi, kad galbūt šiose rungtynėse pavyks atsispirti. Tačiau buvo momentų, kai Milleris pataikė tokius gan sunkius metimus, tai aišku gali nutikti, jo lab, kad 72 praleisti taškai nėra blogas rezultatas, tačiau vėlgi klaidos ir tolimi metimai neleido iškovoti pergalės ir trūko būtent kamuolio judėjimo. Labai smagi pergalė, ypatingai po sunkaus labai trečiadienio Šiauliuose ir labai džiaugiamės ir ačiū žaidėjom, kad įsiklausė ir laikėsi žaidybinio planą. Tokios klampios rungtynės šiandien, tas jūsų pirmas kelinys su labai daug pražangų, ar čia gal buvo toks vienas iš sumanimų pabandyti taip numušti tą varžovų greitą krepšinį, kad neleisti jiems pajaus žaidiminio ritmo nuo pradžių? Nu, iš tikrųjų, tai nenoriu nieko kritikuoti, bet man atrodo 22 baudos metimai per pirmą pusę yra truputėlį per daug, 3 metimai ant tritaškio linijos yra truputėlį per daug, bet tai vienareiškiškai, mes visą laiką norim pradėti nuo gynybos ir malonu, kad žaidėjai įsiklausė ir išpildė, ką norėjom. Tai atrodo, kad ta gynyba tikrai labai pagerėjo. Kas konkrečiai, ar vienas prieš vieną gynybą, ar komandinė pagerėjo? Viskas, Vaida, viskas pagerėjo. Viskas pagerėjo. Aš apie Ieną Millerį dar klausimas. Šiandien tokios geros rungtynės karštas buvo, ypač antram kelinį, ten 3 tritaškius, jeigu nesumaluosiu, pataikė. Koks šito žaidėjo potencialas, kaip jis jau įsilėjo į komandą? Ir pradėkime nuo to, kad mes žinojom, kad jis yra labai patyręs žaidėjas, aišku, jis atvažiavo labai tokiu, kaip pasakyti, emergency laiku, tai yra net neturėjo nei vienos realiai treniruotės iki čempionų lygos, bet po truputėlį jis pradeda suprasti, ko mes norim iš jo ir ko šitai komandai reikia iš jo. Patyręs žaidėjas, kuris žinom, ką gali duoti, reikia stabilumo ir tiek, kaip ir visai komandai. Prie tose BCFLK rungtynėse nušlavė ten Mažeikio ekipą, ten svarbi turbūt emociškai pergalė, šiandien kitokia pergalė, bet irgi ko gero emociškai svarbi dabar sezono startą komandai. Visos pergalės mūsų yra svarbios, visos rungtynės mes yra svarbios. Aš jau, kaip sakiau, trečiadienį prieš konferenciją, kad mes neskirstom KMT, mes neskirstom LKL, mes žiūrim vienas rungtynės. Labai gaila, kad mes turim tik 2 treniruotės realiai komandinės per savaitę, turėdami tokį tvarkaraštį, bet taip yra ir visom komandom taip yra. Ir tas bangavimas kažkiek tai yra normalus, bet norėtųsi stabilumo, norėtų to tokio vienos linijos ir manau, kad šitos pergalės vienareikšmiškai padeda tą pasitikėjimą mums įgauti. Karolis Lukošiūnas praleido šiandien rungtynės, kokia jo situacija? Diena iš dienos. O kas nutikė gal konkrečiau? Ne daktaras, nepradėsiu kalbėti to, ko tikrai nesuprantu, bet dieną iš dienos tikimės kitos rungtynės turėti. Pozityviai, jeigu taip užbaigiant, Titas Didžgalis šiandien šitos rungtynės nežaidė, bet regionų lygoje 3-2. Bravo. Kaip pakomentuotumėt savo? Iš rungtynių ir rungtynės, tai šaunuolis Titas, aš jau sakiau po praeitų rungtynių Mažeikiuose, kad jis yra iš tikrųjų ir tai yra mano problema, kad aš nerandu jam kažkiek tai tų situacijų pažaisti, bet aš manau, kad mes sezono eigoje tai tikrai išspręsim, tai yra geras vaikas, labai darbingas vaikas ir tikrai labai džiaugiuosi, kad jis yra pas mūsų komandoje.